Ir aš tikiuosi, kad tiek startas, tiek finišas visiems dalyviams bus sėkmingas. Pirmą kartą Kaune surengtame dviračių maratone startavo 500 profesionalių sportininkų ir mėgėjų bei 100 vaikų. Savo jėgas čia išmėgino ne tik lietuvaičiai, bet ir svečiai iš Latvijos bei Estijos. Dar nepasibaigus maratonui organizatoriai tikino, jog renginys vyks ir ateityje, mat sulaukta išskirtinio susidomėjimo ir dalyvių gausos. Dabar pagrindinis klausimas, kurį girdžiu, kada bus sekantis. Man atrodo, tai yra geriausias atsakymas. Pasakė labai daug žmonių, ta prasme, kad trūksta tokių renginių ir dviračių sporto veteranai prisiminė ir mėgėjai sakė, tikrai labai pasigėdo tokių renginių ir manau, kad renginys pasiteisino ta prasme, matyt parodėm ir kitiem miestam gerą pavyzdį ir manau, kad tai taps gražia Kauno tradicija. Pažiūrėjus į, pavadinkim, prieš startinę registraciją, man atrodo, buvo vis tik daugiau tų, kurie atvažiavo važiuoti ne tik rezultatui, bet pasisemti energijos, ko gero pasisemti gerų įspūdžių ir pravažiuoti, nes vis tik dauguma buvo važiuojančių 4 ratus. Ypatingo dėmesio maratone sulaukė ir telekomunikacijų bendrovės Init merginos važiavusios vieninteliu dviviečių dviračiu ir taip originaliai pristačiusios įmonės teikiamas paslaugas bei siūlomas naujoves. Šis tandemas ne tik suteikė žavesio renginiui, bet ir įteikė bendrovės Init įsteigtą prizą absoliutaus šviesolaidinio interneto prenumeratą. Jie atiteko greičiausiai per 10 minučių distancijos ratą įveikusiam dalyviui Vladimirui Kokorevui. Patenkintas aš. Varžovai buvo kaip, verti dėmesio, kojams trūko, nežinau, netgi gal ryžto, gal nebent jėgų, gal pritrūko, bet tai pasisekė man labiau. Maratono dalyviai tikino, kad tokių renginių populiarinančių dviračių kultūrą Kauno mieste labai trūksta. O juk jų metu dviratininkai susitinka su kolegomis, išbando jėgas ir patiria daug teigiamų emocijų. Dviratis labai gerai yra. O šis maratonas kiek jums naudingas? Pasitikrinau savo jėgas pavasarį, nes laukia daug starto vasarą. Labai geras maratonas, gerai organizuotas yra. Tai reikia. Sezoną kokius 2-3 kartų reikėtų padaryti. Maždaug. O naudingi, tai savėme aišku, kad naudingi. Nors šiame Kauno dviračių maratone keli dalyviai patyrė traumas, organizatoriai tikina, kad to išvengti panašiuose renginiuose tiesiog neįmanoma.